Pakilus naujos statybos būsto kainoms, gyventojai ėmė gręžtis į senos statybos butus. Ypač populiaru šiandien yra nupirkti butą senos statybos name ir atnaujinti jį taip, kad pavydėtų net naujausios statybos būstus įsigiję naujakuriai. Šiandien laidos keturios sienos komanda kviečia jus apsilankyti viename tokiame bute Vilniaus miegamajame mikrorajone ir įvertinti jo pokyčius bei sužinoti, kiek kainuoja tokio buto remontas. Šiame bute, esančiame Vilniuje Viršuliškių mikrorajone, keturių sienų komanda lankėsi prieš pusę metų. Tuomet jis dar buvo tik ruošiamas remontui. Kviečiame prisiminti, į kokius trūkumus atkreipti dėmesį perkant senos statybos būstą, anuomet rekomendavo būsto patikros ekspertas Žilvinas Dževečka. Pašnekovas sako, kad paprastai seni butai, kuriuose remontas nebuvo atliktas 20 metų ir daugiau, reikalauja nemažų investicijų. Mat juose jau reikia keisti elektros instaliaciją, santechniką, o ką jau kalbėti apie sienų, grindų lyginimą, lubų tvarkymą. Sveiki, esu būsto patikros ekspertas Žilvinas Dževečka. Šiandien esame stambiaplokščių gyvenamųjų namų kvartale Viršuliškėse. Šiandien apžiūrėsime trijų kambarių butą. Jis yra pakankamai senas, jame nedaryta praktiškai nieko nuo jo statybos. Taigi kviečiu į vidų. Būtas antram aukšte, tai už liftas čia nevažiuoja, už jį mokėti nereikia kol kas, kol jis nepakeistas. Priėm prie lauko durų, skambutis nebeveikia. Tikrinam tarpinės. Durys tai dar senas, bet dar neblogas. Galbūt naujam šeimininkam rekomenduočiau irgi pasikeisti bent jau vieną širdelę, kad seni raktai liktų su senais šeimininkais. Antras durys kaip taisyklė nereikalingas, jas principe galima iškelti ir taip sutaupytume vietas prieš kambarį. Čia kanalizacijos stovas, nepakeistas senas, bet kažkokio nuotėkio nesimato. Tiek vandentekis. Sakykime, būklė patenkinama, skaitliukai užplombuoti, domofonas jau neveikia, bet jau pastarbu, net neaišku kas, čia matau tik, panašu kad durys, nu garsas išlaipinės. Jeigu jau permontuojant, tai jau reikėtų užsikamšyti, kad būtų tyliau. Nu, man atrodo, elektros instaliacijos jau čia komentuoti nebereiktų. Tokį pamačius jau automatiškai jau reikia pagalvoti, kaip pasikeisti. Dėl elektros instaliacijos, tai jau čia rekomenduočiau šitos aliuminius laidus pasikeisti variniais laidais. Nusileist visas jau rozetės į tinkamą aukštį, standartas yra 30, jungiklius nusileist gyvenamose patalpose 90 cm aukštį, vonios kambariuose nusileist šlapiose patalpose nusileisti 1,10 m aukštį. Mano žiniomis, bent jau praeitais metais kainos buvo tokios pat kaip tokio buto, trijų kambarių buto, 64 kvadratai. Elektros instaliacijos pakeitimo darbai kainuodavo apie 2000. Šiemet tos kainos yra pasiutusios ir sunku prognozuoti, kiek tai kainuotų. Taip, dar galbūt ką reikėtų paminėti, kad senoje elektros instaliacijoje nėra įžeminimo, taip pat darant naują instaliaciją, atsivesti rozetės įžeminimą, jungiklius. Tiesa, dar tinkamos skerspio laidus, kad į rozetės atsivesti 2,5 kvadratų laidus, į apšvietimą jungiklius atsivesti 1,5 kvadratų skerspio laidus. Tokias antrasolės. Tokias antrasolės dažnai irgi atsisako žmonės. Būna prikrauna tiek, kad jį užtalė.
išlikusi. Greičiausia, čia reiks viską keisti. Aišku, gal trumpai tos vandentekio priežiūros kranelius, tai vat tokia irgi pastaba, kad dažniausiai atvažiavus tikrinant objektuose randu nebeveikiančius, ypač karšto vandens kranelius, jie ilgainiui užkalkėja. Tam, kad taip neatsitiktų, rekomenduočiau bent jau vieną ar į du metus vieną kartą ateit, prisimint kažkaip tai ir tuos kranelius sujudinti. Tai va tiek ir reikia, kad jie neužkalkėtų. Užtenka užsukti, atsukti ir jie puikiausiai veiktų dar daug metų. Nes šiaip tai po poros metų jie būna ir nebeveikia. Kaip ir kažko tai, kad varvėtų nesimato kol kas. Gražiai išvedžiota. Tik tai jau pasenę, tos ypač minkštos jungtis. Viena svarbiausių patalpų, tikrinant senos statybos butus, yra tualetas ir vonia. Žilvinas Ževečka patarė patikrinti, ar veikia klozeto vandens bakelis, ar iš čiaupo vonioje bėga vanduo. Patikrinam tualetą. O, įstabi tualete nėra vandens, tai turėtų kvapas eiti. Kaista, kad nesmirda. Tai seniai naudota buvo. Na, nuleidimas gražus, nusileidžia gražiai, sklendė užsidaro. Tualete ir vonioj sumontuotas plastikinės lubos, jas tik tai šiek tiek atima patalpos aukščio. Dėl to sumažėja ventiliacija. Tiek tualete, tiek vonioj. Galim būtų pagalvoti, kaip apaukštinti patalpas. Dar gal toks paminėtinas dalykas apie plastikinės lubas. Plastikiniam lubom labai nepatinka kaitrinės lemputės. Dažnu atveju būna arba apjuodavę aplinkui, arba net jau patirpusi plastikinė medžiaga. Tai vat, keičiant į mažiau kaitres lempas. Visais atvejais geriau. Įeinam į vonę. Vonio irgi sumontuotos plastikinės lubos, jos drėgmė atsparios. Kas galbūt svarbu, kad jos nebūtų labai senos, nes į seno tipo plastikinės dailinėtės būdavo maišomas švinas. Tai švinas turi tam tikrą spinduliuotę. Tai jeigu medžiaga labai sena, tai geriau jos atsisakyti. O šiaip medžiaga tinkama. Čia tik tai pastebiu. Tikrai nėra saugu, ventiliatorius pajungtas atvira jungtim ir prie pat dušo. Prie dušo tai tikrai nėra saugu. Tai vat, kriauklė neįskylusi. Sumontuotas gyvatukas, truputį didesnis negu įprasta. Nu čia jungtis. Čia jungtis nesandariai. Šita šakiais paralonais užkamšyta. Tai va, kad kažkokių tai didesnių. Va čia kvapas ir jaučiasi biškį. Matyt, seniai būtas tuščias ir tualeto trapas buvo išgaravęs ir čia trapas jau išgaravęs. Tai smarvė eina. Čia reikėtų prileisti. Dar kas svarbu, būna kartais vandens perpilimas nepajungtas, kai kada. Tai dėl to įvyksta kartais avarijų. Tam, kad įsitikinti ar pajungta viskas, jau reikėtų lysti po apačią. Čia viskas kaip ir gražu. Dulkė
aišku, daug. Žilvinas tęsia, kad atliekant triukšmingus remonto darbus, apie tai įspėti kaimynus ir užpildyti remonto darbo vykdymo formą savivaldybės internetinėme puslapyje tikrai reikėtų. Antraip galite susidurti su skundais ar net policija, kurią iškvies triukšmų nepatenkinti kaimynai. Toliau būsto patikros eksperto dėmesio centre grindys. Galim pasimatuot grindų lygumą, nes dažnai tokiuose daugiabučiuose grindys būna labai nelygas. Va, per 3 metrus jau 3 centimetrai yra čia žemiau. Taip pat norint susidėti lygias grindys, jau čia jau reikėtų išsitiesinti. Čia vėl kalniukas į viršų. Čia vėl į nulį sueinam. Čia bendras nelygumas yra apie 4 cm, tas yra jau nemažai. Betonuojant ar lyginantis grindis, vėlgi, nu, čia jau nemažai būtų ir betono, ir papildomai nemažai atsirastų apkrovos papildomos ant ferdingo plokštės. Sieno lygumas. Sakykim taip, nu, kaip 44 metų namui, tai patenkinamas. Ja, čia matosi, kad tektų. Jo, norint tokias sienas išsilyginti, jau čia nemažai. Tokia siena, jos bendras nelygumas kažkur apie 2 cm, kažkur reikėtų jau vieną kraštinį auginti. Patalpos aukštis 2,55, vat jeigu žmonėm rūpėtų, ar verta čia daryti kažkokias montuoti pakabinamas lubas, tai man asmeniškai būtų gaila šitų, tarkim, 5 cm papildomai, gal daugiau nereikia, kokių 7 cm reikėtų aukoti lygioms luboms. Aš, kadangi šitos lubos yra pakankamai lygias, jas užtektų praglaistyti ir perdažyti tiesiog. Galimai atsirastų įtrukimai, nu, mikro įtrukimai plokščių sandoriuose, su to nelabai kažką galima padaryti. Galima bandyti armuoti, bet tikėtina, kad tie įtrukimai anksčiau ir vėliau atsiras. Nu, langus jau labai reikėtų keisti, jie čia nais užsandarinti, nesidarinėja, aš įsivaizduoju, čia nu, ir ventiliacijos šitam kambarį trūksta, nes kadangi dar ir balkonas įstiklintas, šitas kambarys labai kenčia. Keičiant langus, vienareikšmiškai rekomenduočiau apšiltinti jau rango kraštį, kad nebūtų šalčio tiltų. Taip, mūsų tyrimam bute yra 2 balkonai, mes esame rytinėme balkone. Nu, čia yra vieta, kur kažkada žmonės labai rūkė, tai čia žiauriai smirda. Mano tokias pastabas būtų galbūt dėl saugumo. Šitas balkonas iškaltas mediniam dailylentėm, sintetinės užuolaidos, tai jeigu kada kaimynas mesdamas cigaretę įpūstų į šitą balkoną, čia gali kilti nurimtas gaisras. Tai vat, trūksta ir dūmų daviklio, virtuvėje trūksta irgi dūmų daviklio, nes ten yra dujinė viryklė. Beje, virtuvė irgi virš viryklės yra medinė apdaila, tai irgi netinkama medžiaga virtuvėj. O šiaip balkonas pakankamai sausas, kažkokių didesnių bėdų nesimato. Va, sakyčiau, netgi mediniai rėmai išsilaikė kur kas geriau negu vakariniai pusiai. Tai va, dažna bėda būna viršui, kai nepadarytas tinkamas vandens nutekėjimas to kaimyninio balkono. Bet čia laštakis tvirtai smontuotas, toli nuvestas nuo balkono krašto.
buvo klausimas, koks yra idealus, kokia yra ideali balkono hidroizoliacija. Tai visais atvejais gerai, kai hidroizoliacija daroma iš viršaus, ar ne, patiesima hidroizoliacija, arba rulonė, arba tiek rulonė, tiek teptinė. Laštakiai sudedami, nuvedami ir visas vanduo nuvedamas toliau nuo balkono iš viršaus. Kai daroma iš apačios, tai dalis vandens vis tiek įsigeria į balkono plokštį ir ardo ją. Atnaujinant šį butą prireikė nei daug, nei mažai, mažiau nei pusės metų. Jame apsilankiusi keturių sienų komanda jį vos atpažino. Pakeistas buto erdvių išdėstymas, šiuolaikiškai išdažytos sienos, sudėtos naujos grindys, lubos, sutvarkytas apšvietimas. Bute yra visi baldai ir būtinė technika. Žinoma, kaip rekomendavo Žilvinas Ževečka, pakeista visa elektros instaliacija, santechnika. Ne vieną tokį butą atnaujinęs ir pardavęs Edvardas Jaskelevičius sako, kad paprastai senos statybos būsto remontas trunka apie 3 mėnesius, o tokį turtą žmonės nuperka akimirksniu. Taip, stengiamės, jeigu ne žiemos metu, tai net ir radiatorius visus pakeičiam. Šį kartą neišėjo, bet šiaip nuo visų stovų visi yra naujai atvesti. Elektros instaliacija irgi nuo skydinės, viskas pakeista. Stengiuosi visą laiką padaryti funkcionalų išplanavimą, tai tie, kur būna tarybiniais laikais statyti, tai jie paprastai turėdavo mažas virtuvės, net tokias didelės vonės. Čia buvo sujungta svetainė su virtuvė ir padidintas vonios kambarys, o kambarių skaičius išliko toks pats. Pašnekovo teigimu, taip atnaujinti senos statybos butą gali kainuoti nuo 30 tūkstančių eurų. Kaina priklauso nuo kiekvieno naujakurio individualių poreikių, buto įrengimo lygio ir žinoma rinkos kainų. Edvardas Jaskelevičius sako, kad nekilnojamojo turto karštinės metu bendrovė nuperka, atnaujina ir parduoda apie 20 butų per metus. Vienu metu kažkur remontuoju 5-7 objektus. Paprastai keičiasi kas 4 mėnesius, tai apie 20 tikriausiai. Tačiau pirkėjai, norintys įsigyti tokį būstą su banko paskola, paprastai turi turėti didesnį nuo savų lėšų kiekį. Mat tokie butai neretai būna brangesni, nei juos įvertina turto vertintojai. Ne visą laiką pilnai kainai būna banko vertinimas. Tai jeigu pirkėjas turi daugiau nuo savų lėšų, arba perka už savo lėšas, tai pakankamai greitai tas pirkėjas atsiranda. Šis butas, kurį apžiūrėjo keturių sienų komanda, kainuoja 141 tūkstantį eurų. Kviečiame dar kartą pasidairyti. Viena pagrindinių priežasčių, kodėl gyventojai apsisprendžia pirkti naujos statybos būstą, nepaisant jo įrengimo lygio ir kainų skirtumo, yra paties daugiabučio būklė. Būsto patikros ekspertas Žilvinas Ževečka visais atvejais ragina nepamiršti užmesti akį į patį daugiabutį. O jeigu vis tik žmogus renkasi butą senos statybos pastate, reikia įvertinti ar atlikti jo remonto darbai, kokios būklės yra pastatas. Tai gali išduoti apie papildomas išlaidas ateityje. Ką norėčiau paminėti apie stambiaplokščių daugiabučių namų statybą. Tai sovietmečių statytų stambiaplokščių namų siūlės būdavo konstruojamos taip, kad oras ir drėgmė galėtų lengvai išeiti. Siūlės buvo įrengiamos kaip vėdinamos ir drenuojamos. Siūlėse buvo montuojamos elastingos gumos, plyšiai užtaisomi sintetinėmis medžiagomis. Oficialus tokių siūlių eksploatavimo laikas būdavo tik 8-10, maksimum 10 metų. Tai vat, metų prabėgo 44. Tai akivaizdu, kad remontas yra būtinas.
Mūsų atveju mes matom, jau yra siūlės užsandarintas. Dabar vėlgi dažnai daroma klaida, kad remontuojant tokias siūlės, jos užhermetinamos ir užsandarinamos pilnai. Taip drėgmė nebegali pasišalinti. Nu, ir pažeidžiamas tas siūlės projektinė paskirtis, ar ne? Drėgmė nebegali pasišalinti, drėgmė keliauja iš vidaus, jinai tenais užsilaiko, šiluminė medžiaga drėksta, ten atsiranda ir pelėsis, ir peršalimai. Šiaip tvarkingai užtaisius siūlės, jos galėtų tarnauti daugiau negu 30 metų. Mūsų atveju siūlės užtaisytos pakankamai neblogai, nu, sakykime, patenkinamai. Įrengtas vandens drenažas, reiškia, drėgmė iš sienos konstrukcijos gali išeiti. Šitas drenažas turėtų būti įrengtas nuo namo cokolio iki pat parapeto. Tokie daugiabučiai stovi didžiojoje Viršuliškių mikrorajono dalyje. Būtai čia kiek pigesni, todėl pirkėjai, kurie dairosi būsto už įkandamą kainą, į šį mikrorajoną užsuka dažniau. Nekilnojamojo turto brokerė Ieva Baniulytė sako, kad būtų kainos Viršuliškėse nekilo taip drastiškai, kaip kituose Vilniaus mikrorajonuose. Viršuliškės iš didžiosios Vilniaus plėtros 80-ųjų metų mikrorajonas. Jisai statėsi realiai lygiagrečiai Karoliniškės, Viršuliškės, Justiniškės. 73 metais dar čia ganėsi karvės ir buvo kaimas lenkiškų pavardinimų Viršuliškį, nuo ko ir kilo Viršuliškės. 73-ais du architektai Kasperavičienė ir Zinkevičius suprojektavo šitą rajoną. Rajonas turi du parkus, Lūžio parką ir Karoliniškių kraštovaizdžio parkas įeina į rajoną. Toj vietoj jisai kiek kitoks negu Karoliniškės ar Justiniškės. Pirmieji namai atsistojo 75 metais, sąlyginai labai neseniai iš tikrųjų. Kaip pagalvojus, dabar miestas tiek nesiplečia, kiek plėtėsi tais metais. Daugiausiai vyrauja devynaukščiai, jie yra sujungti. Kas yra išskirtinio negu kituose rajonuose, kad jie sujungti namai yra ažūrinė markom. Kaip architektai sakė, kad oras cirkuliuotų. Ta prasme, tai nėra tokios uždaros arkos kaip kituose rajonuose, tam pačiam Žirmūnuose ar Karoliniškėse, o atviros arkos. Namai puslankiai statyti, tokiais draugiškais puslankiais pakankamai ilgi. Kuo Viršuliškės yra įdomios kitiems rajonams? Šia yra trys kapinaitės, kaip nebūtų keista. Ta prasme, irgi išsilikusios iš senųjų, dabar nelabai plečiamos. Ir yra pati pirmoji pastatyta bažnyčia posovietiniais metais. Atgavus nepriklausomybę, tai Jurgio Matulaičio bažnyčia, tai pirma pastatyta Viršuliškėse. Visada turėjom senamestyje ir staiga gyvenamuose rajonuose atsirado bažnyčia. Prasidėjo nuo parapijos ir tada bažnyčia. Ir spaudos rūmai yra jau senesnė statyba, statėsi beveik dešimtmetį. Tai buvo didžiausia Lietuvos spaustuvė, kur vienu metu spausdinosi net 23 pavadinimų laikrašiai propagandiniai. Tai dabar jau žinoma, ten viskas išbirėja, turim nebe spaustuvę, bet tai irgi vienas toks išskirtinis pastatas. Kuo dar išsiskiria Viršuliškės, kad kaip senam rajonui, čia pakankamai daug pirminės rinkos būstų yra statoma. Ir statoma jau tie daugiaaukščiai reprezentuojantis mus kaip didmiestį, jeigu taip galima sakyti. Mes turim daugiaaukščius Konstitucijos prospekte ir staiga Viršuliškėse turim Viršuliškių tos vadinamus dvinius, seniau pastatytus truputėlį. Dabar kyla Skailumas irgi du dideli pastatai. Ir kiti pastatai, kurie yra suprojektuoti arba jau išparduoti, jau yra 16 aukščiai, 20 keli aukščiai, to, ko mes kaip ir Vilniuje niekur kitur nematom. Visa ta pirminė rinka plečiasi realiai ties Pilaitės keliu, nelandžioje tarp senųjų namų. Tai turim dvi vietas, priešais mados centrą, tokį didesnį konglomeratą naujų pastatų ir ties Pilaitės prospektų. Ten jau daug naujesnės statybos namų. Vidutinė kvadrato kaina natūralu, kadangi yra naujesnė statyba ir senoji statyba,
senoji statyba stipriai skiriasi, nors žiūrint aruodą, žinoma, žmonių lūkesčiai kartais yra keisti ir mes kainas matom lygiai tas pačias. Vis tik rekomenduoju atkreipti dėmesį, kada būtas įrengtas, pastatytas toj vietoj. Viršuliškių kaina nekilo taip drastiškai, žiūrint pagal pardavimus, per 21 metus, kaip teigia bendras kainų kilimas. Realiai visos kainos, Viršuliškės, Karoliniškės, Justiniškės, realiai išsilaikiusios yra tokios pat ir jos kilo daug mažiau negu bendra rinka. Žinoma, žiūrint į aruodą, to nepasakysi, bet aruodas yra žmonių lūkesčių daugiau prašymas, ar kaip pasakyti, ten yra lūkesčiai išreikšti savininkų. Žiūrint į pačius jau konkrečius pardavimus po derybų, tos kainos nėra tiek drastiškai pakilusios. Šiandien laidoje keturios sienos tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite, kad visas naujienas apie nekilnojamąjį turtą galite rasti Delfi portalo rubrikoje Delfi būstas.